Su jumis žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Labas vakaras, draugai, čia žaidimų balsas per Power Hit Radio. Šiandien studijoje Edgaras ir Sigitas. Labas, Sigitai. Labas visiems, labas, Edgarai. Mes turim tokią vieną bėdą. Dominika šiaip šiandien turėjo būti pas mus laidoj. Ir jo kažkodėl nėra. Dėl to, ką mes dabar padarysim, tai mes pabandysim jam paskambinti ir sulaukti jo pasiaiškinimo, kodėl jo šiuo metu nėra pas mus studijoje. Ir žiūrėsim, ar jisai iš vis pakels ragelį ir pažiūrėsim, kas tada bus. Aš labai tikiuosi, kad jis pakels ragelį. Žiūrėsim, ar mum jau išeina jiems skambint. Man atrodo, dabar renka numerį mūsų telefono operatorė. O, labai gerai. Dominikas turės pasiaiškinti prieš visą Lietuvą, kodėl neatvyko. Bet jis šiaip vienas iš tų žmonių, kuris nemėgsta kelt ragelio. Šiaip dažnai atsiliepia. A ne, dažnai atsiliepia? Kaip galima neateit į darbą? Pramiegot. Pramiegot ir dar neatsiliepti į skambutį. Gal jisai bijo, gal jis nekelia nepažįstamą numeriam. Šiaip pagal dėją mes šiandien turėjom būt trysę. Alo? Klausau. Klausau. Dominika, čia Edgaras tave trukdo iš Power Hit Radio. Taip, aš suprantu. Tu supranti, kad tu dabar čia turėtum būti, šalia mūsų? Aš labai tai suprantu. Taip, ir gali dabar pasiaiškinti, kodėl tu čia nesi? Prieš visą lietą. Nes aš literaliai pramiegojau. Jisai pramiegojo. Literaliai. Jis pramiegojo. Kodėl tu pramiegojai? Na, aš va grįžau namo ir plavau, o, yra valandėlė dar, kol reikės važiuoti radiją, kodėlgi nenusmigus. Mhm. Uh-huh. Ir nuo to valandėlę nusmigimui pasirodo išėję dvi. Ir aš dabar, va, ką tik atsikėlęs, labai nusivylęs, kad aš nesu su jumis. Dominikai, ar tu žinai, ką reiškia žadintuvas? Taip, girdėjau apie tokį dalyką. Pasirodo, jis neveikia. Okei, okei. Na šiaip, Dominikai, tu esi tas žmogus, kuris šiaip dažnai nemėgsta mobiliųjų telefonų. Tu dažnai bejo būnė. Na taip, bet dėl to, nes jie man neveikia, kaip pavyzdžiui, žadintuvas. Okei, gerai. Nu vienai prakitaip, kadangi mes tau paskambinam, Dominikai, pasakyk vieną naujieną iš žaidimo pasaulio dabar. Kad užsiskaitytum vis dėlto, kad tai buvai laidoje. Apexas. Apex, Apex Legends. Battle Royale žaidimas. Okei, okay, Apex Legends, nu ir ką gali apie jį pasakyti? Pasirodo rimtai ir ruošiasi naujienoms. Nu? Nu taip, Titanfall žaidimas, Apexas, Titanfall visatoj, jis labai populiarus ir nu, nesveika. O tai žaidėjai? Ne. Tai kaip tu pasiruošęs tada gaunasi, klausyk? Reikės sakyti, kad žaidžiau, dėl to pramiegojau. Tai... Na, dėja. Bet šiaip gerai, pagrindinis klausimas tau. Ar tu galvoji, kad Apex Legends bus stipresnis, didesnis negu Fortnite'as? Nu, ateityje, ta prasme. Turi potencialą, jeigu jį gerai prižiūrės, manau, kad tikrai taip. Nu va, tai Dominika savo nuomonę pasakė. Tai žiūrėk, Dominika, mes tai padarysim, mes toliau susigytų, kalbėsim apie naujienas. Jeigu mes būsim kažkokiai labai diskusijoj, aš turėjau, mes tau paskambinsim. Mm-hmm. Tu būsi kaip ta, žinai, draugo pagalba. Labai gerai. Gerai, labai ate, gerai. Iki, saldžių sapnų. Iki. Nu va, su Dominiko truputėlį pašnikėjom, tai kaip ir supratai, jis pramiegojo. Kitą kart laidą darysim iš jo namų. Va, čia jau visai nebloga idėja. Bet jo, pradedam žaidimo balsą ir žaidimo naujienas, tai gerai ir galim sakyti apie Apex Legends. Tai čia šią savaitę, taip iš niekur nieko, kaip žaibas iš giedrų dangaus, parėjo naujieną, kad išleido Titanfall kūrėjai čia, ne? Taip, Titanfall kūrėjai, Respawn Entertainment, kurie priklauso Electronic Arts, pranešė šią savaitę ir šią savaitę iš karto išleido. Tai labai netikėta ir iš karto populiarumas buvo kosminis. Ir aš nesupratau, kodėl. Ir, dėl ko žmonės taip užsihypina į žaist? Nežinau, bet... Pirmą dieną net Fortnite'as liko už nugaras. Okay. Gerokai taip. Jis yra nemokamas, yra Battle Royale ir ten kažkaip pagal klases tu galis pasirinkti, aš kiek girdėjau. Šiek tiek yra kaip Overwatch'o, kad turi savo klasę ir panašiai, bet jie iš esmės nėra kažkokio tokio išskirtinumo didelio. Uh-huh. Bet įtraukintis labai, labai dinamiškas, gaila nėra tų pačių titanų, nėra bėgiojimo sienomis, okay. Bet labai dinamiškas, greitas ir įdomu tai, kad komandą sudaro 3 žaidėjai ir iš viso 60 žmonių vienam žemėlapį. Geriau negu Fortnite. Fortnite'as. Daug kas geriau negu Fortnite'as. Okei, okei. Okay. Judant toliau, kuriamas naujas Need for Speed žaidimas, kas yra, nu, aš nežinau, ar jau net reikia hypintis ir tiesiog džiaugtis, kai sužinai naujieną, kad bus naujas Need for Speed žaidimas. Taip, jei, ir gyveni toliau. Bet iš tos mės pastarojame, tu kažkaip Need for Speed'as labai negerai buvo. Sakyčiau, reikia keisti studiją, tie patys Ghost Games, man atrodo, kurs, kurie pastaruosius žaidimus irgi kūrė. Tai nebuvo labai kokybiški žaidimai pagal mane. Uh-huh. Tai tiesiog vos nebandė vaikytis greitų ir siutusių viso to hypo, tai kažkaip
Nu, laukiu to žaidimo, įdomu bus, kas ten bus, bet kad bus geras, tai tikrai nemanau. Jie tiek jau daug kartų išbandė visokius naujus dalykus, kad ten su istorija, kad važiuoja kažkur. Tai dar praneš, kad čia koks mobile game'as bus. Jo, kortų žaidimas. Kortų žaidimas. Taip, jeigu ką, yra stalo žaidimas. Taip. Judant prie įdomių žaidimų, Metro Exodus aplenks Steam'ą, jis bus išleistas per Epic Game Store'ą. Per Steam'ą jis bus išleistas tik tai po metų, berods. Taip, 20-aisiais pradžioj. Tai yra, aš jau nustembau, kad vis dar kažkaip, nes aš pradžioj, kai išgirdau apie Epic Games, kad aš vis bus toksai dalykas ir jų parduotuvė, aš galvoju, ne, niekada su Steam'o neaplenksi. Aš maniau, kad su Fortnite ir sėdės jie tą savo. Jo, bet dabar esmė, kad jie daug labai žaidimų pasiėmė savo ir vis išleidinėja. Bet čia vyksta tai tik tai dėl 15% kad jie pasiėmė mažiau. Būtent leidėjai nusprendžia, kad mums reikia daugiau pinigų. Okay. Dėl to tai tikrai tai perkelia tai, bet labai nuvilė kai kuriuos žmonės, kurie iš esmės labai, sakykime, mėgsta žaidimą, bet nori likti prie Steam'o. Bet kodėl? Aš nežinau. Ar čia yra tas dalykas, kur žinai, kad žmonės yra jau tiek pripratę prie Steam'o, kai tiesiog nenori jį palikti? Nu, aš nežinau, noriu prisiminti tos laikus, kur kiekvieną žaidimą norint paleisti, reikėdavo ant jo ikonos pustil. Tai koks skirtumas, ant kurios ikonos pustil? Nu, iš esmės. Ar Steam'o, ar Epic Games, ar Origin, ar Uplay, ar Battle.net, arba... Jo, gal kiek biš per daug yra, bet vis vien. Nu, bet jie populiarios dabar yra Epic Games ir Steam'as realiai. Nu, ant kopo. Origin'as tikrai. Na, bet Origin toksai. Uplay'us. Nu, visi iš tikrųjų savo turi kozirių įdomumo to tokio, bet... Labai keistai man tie visi fanai reaguoja į tai, kad pradėjo rašyti blogus atsiliepimus seniesiems metro žaidimams ir vienas iš kurėjų pasakė, dar kartą pazyskit, iš vis nebeleisim naujų žaidimų ant PC. Ir tada leidėjai ant kitos dienos labai atsiprašinėjo visus žmonius, taip nebus, sakė. Leidėjai šito žaidimo yra rusai ar ne? Ne. Ne rusai, o kas? Tai ir kurėjai, man atrodo, ne rusai. Bet rašytojas rusas? Manau, kad taip, bet kurie, man atrodo, ukrainiečiai. Ukrainiečiai. Nu vis tiek, tas toksai eastern, žinai, rytietiški, europiečiai, tai jie pastoja, man atrodo, kaip su botagu, tiesiog, žinai. Jeigu fanai sako, blogai su botaga pasiemo ir lupa, sako, nebeleisim žaidimų daugiau, žinokit. Žinia, pirmas kartas, kai iš tikrųjų šiek tiek keistai sužaidžia tie patys lydėjai, bet, kaip sakant, pinigai yra pinigai. Bet taip ir gerai. Aš manau, kad jie gerai taip daro. Nėr čia ko. Reikia žmonės biškį valdyti kartais. Nu, sakyčiau, konkurencija yra konkurencija, tai yes. Gerai padarom. Kuri man trečioji Payday žaidimo dalis, tačiau tai bus mobiliems skirtas produktas. Galim paskipinti iš karto? Galim. Nu, ta prasme, aš skaičiau skriptą prieš laidą ir aš skaičiau tik tai tam tikras vietas. Ir aš dabar perskaičiau, kuri man trečioji Payday žaidimo dalis, labai gerai, nes man antra labai patiko. Džiauriai geras geimas buvo. Bet mobiliesiams. Ir aš paskui galvoju, nu niekšai, iš tikrųjų išleido The Walking Dead žaidimą, praktiškai bankrutavo, paskui jau užpildė bankruoto viskas ir dar pranešė apie Payday Mobile ir taip jau reikia niekšai, galvoju. Jie mirs, taip. Nu, nes iš tikrųjų, kas norint telefonu žaist Payday? Nu, yra kažkokių kreizį žmonių. Nu, taip, bet tai tikrai nemanau. Ei, gerai, aš pats įsitikinau neseniai, kad žaidžiant su tuo Asus ROG telefonu, kad yra visai patogu žaisti, kai tas telefonas yra grinai skirtas, kai ten gausi tie triggeriai tokie beveik panašus. Bet tai žiūrėk, iš kitos pusės, mobiliai telefonai dažniausiai būna, telefonai, tai yra žaidimai, dažniausiai būna nemokami. Tai taip. Mikropervedimai, vieni mikropervedimai iš ko uždirbs. Mikropervedimų žaidimas gaunasi. Jei, irgi. Teikčiu, užsiminė apie keletą naujų žaidimų. 2K dirba ties Borderlands 3 ir naujų BioShock žaidimų. Ir, aišku, tiems 2K Take-Two priklausantis Rockstarai irgi dirba ties GTA 6, tai, bet kas įdomiau, tai dėl Borderlands 3, tai kad gali išėti net šiais metais. Okay. Bet labai mažai informacijos, net nėra, man atrodo. Šiek tiek buvo kalbėta prieš porą metų vienoje parodoje, bet ten buvo tik toks, kad kūrėme, šiek tiek parodė vaizdu, bet nieko tokio konkretaus. O dabar pasakė, kad tikrai išeis arba kitų metų pradžioje, arba šių metų pabaigoje, bet labiau tikiu, kad 20 metais. O dėl BioShock, tai kažkaip aš irgi buvau atitrūkęs, matyt, nuo visos rinkos, nes buvo man staigmena šiandien irgi skaitantas naujienas. Paskutinis BioShockas buvo Infinite. Taip. Koks jis geras buvo. Ir apskritai. Koks nuostabus žaidimas. Ir tie patys kūrėjai pasitraukė visą kitą, tai man atrodo visai nauja studija, nauji žmonės kūrė tą žaidimą, tai turėtų būti vėl naujoviškai, tik nežinau kur dabar. Kosmose jau buvo po vandenį, buvo virš vandens. Ne, aš tai nenorėčiau, kad jie po vandenį. Nes, žinai. Jau klaustrofobijos aš ten. Aš neseniai kažkokio podcasto klausiau, kur ten gal 3-4 bičiai išnekė ir jie visi sutiko su tą pačią nuomonę. Kai žinai, žaidė žaidimą ir
ten būna daug skirtingų tokių kaip pasaulių, nu ar tiesiog vietų, kur žaidė, ir ateina vieta, kai tau reikia žaisti, pavyzdžiui, kur nors kanalizaciją ir taip toliau. Ir visiems dažniausiai nepatinka ta vieta. Čia kaip Mario vandeninė lygė. Mario vandeninė lygė, nu koks blogas dalykas, velnio sukurtas dalykas yra Mario vandeninė lygiai. Čia vietoj boso galima patikti tos lygiai. Viešokas, aišku, ten gerai padarė su tuo Atlantic City, ten viskas faina, bet nu Infinite, kur ten su tais padebesiais ir kas, nežinau, kas ten kitas pasaulis. Man buvo tikrai labai geri visi žaidimai, gal antras silpniausia, bet iš tikrųjų pati serija labai galinga. Yes. Po trumpos muzikinės pertraukos grįšim su dar daugiau žaidimo naujienų. Suime žaidimų balsas. Čia žaidimų balsas per Power Hit Radio. Jeigu negirdėjot pirmos dalies, tai Dominikas pramiegojo, dėl to mes šį vakarą su Sigitu vėl dviesi. Palaikom frontą. Yes, vėl palaikom frontą, va dėl ko Dominiko nėra. Grįžtam su žaidimo naujienomis. Sony tikrai planuoja atgalinį suderinamumą su PlayStation 5 konsole. Kaip man iš tiesų keistai skambate lietuviški žodžiai kartais. Atgalinį suderinamumą. Backwards compatibility. Compatibility. Su PlayStation 5 konsole. Žiūriu su angliškai, savo irgi nelabai. Šipsiu nieko, tai gerai. Dislekcija kažkokia. Šiaip yra užpildytas Sony patentas, teigia, kad konsolė turės suderinamumą su PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3 ir netgi su PlayStation 4 žaidimais. Čia ir kitaip negali būti, man atrodo. Ypač, kai dabar Xbox One leidžia žaisti Xbox pirmojo, Xbox 360 žaidimus ir be jokių problemų ir tas labai didelis pliusas. Bent jau mano asmeniškai, aš tikrai tos senų žaidimus irgi įsijungiu ir žaidžiu. Ypač tiems dar gerai, kurie turėjo daug tų žaidimų tiek kompaktais, tiek savo bibliotekoje to virtualioj. Tai, man atrodo, su Sony irgi labai gerai. Ir apskritai, jau gal praėjo tie laikai, kad nauja konsolė, nauja žaidimo versijos. Nu, galima, aišku, atnaujinti, bet kaip Xbox'as padarė taip pat, kad Xbox One X'o, tos galingiausios pačios konsolėse, atnaujinimai irgi nemokamai visiems žaidimams išeina. Bet čia šiaip labai gerai, kad tu iš esmės galėsi su PlayStation 5 konsolė žaisti bet kurios žaidimus. Ir taip ir turi būti. Nu, žinai, šiais laikais. Gal irgi ne iš karto, bet man atrodo, dalimis tikrai didelė biblioteka tų žaidimų tikrai pateiks. Yes. Microsoft'as paskelbė, kad Shadow of the Tomb Raider nuo šiandien yra prieinamas Xbox Game Pass prenumeratoriams. Tai žiauri gerai man ir man prijaučiantiems žmonėm. Aš tik tai, va, mes link paskutinės naujienos pakalbėsim dar biškį apie Xbox'ą ir PlayStation'ą. Ne. Tada pažiūrėsim, kas ten kas. Nežinau, ar tilps paskutinė naujiena šiandien. Ai, tilps, šita tikrai tilps. O šiaip iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad Shadow of the Tomb Raider'is, nu, jis nėra pats naujausias žaidimas. Bet nėra pats geriausias. Bet neblogas. Jis neblogas, neblogas. Ir iš tikrųjų labai laukiu, nes aš tikrai ant kompiuterio aš jo turiu asmenyje, bet prie stalo retai aš ten prisėdu, tai man bus ant fotelio, sėsės pasimt pultelį ir sužaisti. Pačilintas šitą Tomb Raider bus tikrai gerai. Šį savaitgalį prasidės The Division 2 uždaras beta testavimas. Kas įdomu, ne savaitgalį, o dabar jau prasidėjo. Naujiena. Da, jau dabar galite siūstis. Šiaip tą raktą galima rimtai, kiek sakai, labai pigiai nusipirkti. Nuo 90 iki euro cento. Nice. Ir gauni tą tokią kaip demo, bet... Iš esmės, beta testavimas, tu prisijungi, ten gauni kažkiek misijų ir ten keliom valandom yra ką veikti ir pamatyti naują žaidimą prieš mėnesį. Man atrodo, visai irgi neblogas variantas ir už tą vieną eurą ir be to daug kur dabar dalino ir nemokamai. Tik jeigu pasiseka ir apskritai patys Ubisoft'ai irgi dalino daug kur nemokamai. Ką mes galvojame apie tą žaidimą? Aš manau, kad bus geresnis tikrai negu pirmtakas. Ir aš... Bet ar geresnis tiek, kad bus verta mokėti $60 ar eurų? 60 ne, gal. Nežinau, labai atsargiai žiūriu į Ubisoft žaidimus apskritai ir žiūrėsim, kaip atrodys, ar tikrai nebus downgradintas. Kaip lietuviškai būtų? Nužemintas. Supaprastintas. Supaprastintas, jau suprastintas, ko gero. Ir man atrodo, tos misijos, kurios būdavo labai pasikartojančios, šį kartą bus gerokai įvairesnės. Ir įdomi detalė tai, kad būdavo pirmoji daly būstinė, kur visi tie agentai susirinkdavo ir panašiai, dabar tie būstinė bus Baltieji rūmai. Bet, nu, kas visai įdomu Vašingtone, iš tikrųjų. Bet ten same, aš tik kiek pažiūrėjau, man atrodo viskas labai tas pats. Šiek tiek skiriasi New York'as ir Vašingtonas, Vašingtonas daugiau tokių vietų, atveresnių ir panašiai, ir man atrodo bus visai gerai išpildyta. Aš noriu, kad misijos būtų įdomesnės. Nes ten po to, žaidžiant Division 1, misijos tos pačios būdavo, pastovai. Nušaudės, pasiimti, grįžti. Lūta tiesiog nusiėmė ir viskas. Visą laiką tas pats. Pradžioj buvo labai didžiulis hype'as, bet to, kai supranti, kad tu darai iš esmės tą patį per tą patį, galvoji, ne, bet su visais papildymais gerokai žaidimas pagerėjo ir tą atsinešė, man atrodo, išmoktas pamokas į antrą dalį ir dar gal kažką neš naujo. Tikiuos labai. Daug dėjo.
Naujas Super Mario Bros. Filmas bus išleistas 2022 metais. Ir vėl, why? Iš tikrųjų, pats blogiausias vienu visų laikų filmas laikomas Super Mario filmas, kuris 99 pačio pradžio išėjo. Tai nežinau, ar bus geresnis ir šitas. Jis yra skaitomas animacinės ar su aktoriais tikrais? Kur bus? Jo. Tiksliai negaliu pasakyti. Nes jeigu su tikrais aktoriais, tai buški labai ne. Nežinau, su tikrais aktoriais, man atrodo, kas su tikrais aktoriais padarė gerą tokią mintį, tai Pikachu detektyvo bus filmas. Jo, labai gerai atrodo. O čia jeigu padarys irgi su aktoriais. Iš esmės, įdomus faktas tai, kad, pavyzdžiui, Mario žaidime Galaxy, tenais, kuris yra ant Switch'o, pats Mario patenka į New York'ą, kur žmonės yra kaip žmonės, o Mario yra kitoks. Mhm. Tik gal tą kitokį Mario reikia ir filmus perkelti. Na, aš tikiuosi, kad jie kažką įdomaus padarys, bet jeigu padarys taip pagal tą seną skriptą, tai... Nu, matai, ten technika kitokie. Na, gal, jo. Quantic Dream atsiskyrė nuo Sony, dabar jie kurs žaidimus visoms platformoms. Ir gerai naujiena, čia jie vyrai, nuo kuriai čia... Detroito, Become Humanai... Bet kodėl bendrovė... Geri žaidimai, iš tikrųjų geri žaidimai ir gerai darykit ant visur. Kodėl studija nusprendžia tai padaryti? Ar jiems Sony mokėjo per mažai pinigų? Man atrodo, tiesiog nori pasirodyti didesnį dalį. Bet yra kur kas sunkiau kurti ant visų platformų, negu tik tai ant PlayStation'o. Nu, arba kitos klausos. Man atrodo, jie, jeigu ir klysto, atsiprašau, bet man atrodo, jie nepriklausė tikrai Sony, jie tiesiog buvo sudarę su jais sutartį. Okay. Tai tiesiog dabar nusprendė sutarčiai pasibaigus... Išbandyti viską. Išėjti plačiosius vandenis, okay. Jo, ir Xbox išbandyti. Nu, daug dėvė, kad negrįžtų po to. Kad būdavo pliusas tai, kad labai optimizuoti gerai žaidimai, labai atrodydavo ant PlayStation 4, kad buvo tas Detroitas vienas geriausiai atrodantis metų būtent. Žaidimo. Tai tikiuosi, kad panašiai sužais ir... Pamatysi, po metų grįž, Quantic Dream, o Sony bus tas subotakų toksai lupa, žinai, sako, grįž, vaikeli. Bet dabar iš vis kažkaip studijos bėga, aš savo tų leidėjų, tai toks, nežinau, nauja mada. Ja, visi nori būti kiti. Ir galiausiai, paskutinė įdomiausia naujiena, tai yra vasario PlayStation ir Xbox One žaidimai. Tai yra nemokami žaidimai, jeigu turite užsisakę internetą, galite juos prasisiųsti nemokamai. Ir štai laidos laikas baigėsi, ačiū, kad klausėte. Xboxas. Pradam nuo Xboxo, gerai? Pirmasis žaidimas yra Bloodstained Curse of the Moon. Tai... Nieks nežino šitų žaidimų. Labai panašus į Castlevania, kad tas būdo klasikinis žaidimas. Okay, bet kas įdomiausia, jis ir atrodo taip pat, kaip atrodė tas žaidimas klasikinis savo laiku. Mhm. Gerai. Super Bomberman R. Čia geriausias mėnesio žaidimas. Jis ir... gan linksmai atrodo. Taip. Ir Assassin's Creed Rogue. Ant 360. Na. Galiu pasakyti, iš tikrųjų, po šito mėnesio ir tikrai pagalvoju, ar apsimoka goldą turėt visada. Nu, kartais vat būna, tai aš sutinku, kad ir PlayStation'e būna kartais mėnesiai tokie nefainė. Tau bet... leidus, aš norėsiu pasakyti dabar PlayStation'o šio mėnesio žaidimus. Palauk. Vat, aš, o? Dabar gerai. PlayStation'o šio mėnesio žaidimai yra For Honor ir antrasis Hitman'o. Pirmasis sezonas. Bet aš negaliu nieko pasakyti. Gerai, For Honor dar sutinku, galima pasiginčyti, jis ir ant kompo jau buvo kurį laiką nemokamas. Jis toks dalinamas. Bet Hitmanas still... irgi šiaip buvo jau dalinamas ir beveik. Atsiprašau. Pirmasis sezonas tikrai jau buvo. Tik, vat, man kaip tik labai gerai. Aš For Honor žaidžiau tik tai beta, kai buvo, ir Hitmano iš vis nežaidžiau to. Bet pirmasis epizodas visada buvo prieinamas nemokamai. Nu, tai pirmasis, čia gan visus. Nu jo. Tai iš esmės jie tiesiog pasiėmė ir šį mėnesį nusprendė duoti du žiauriai gerus žaidimus. Ne pačius naujausius, aišku, bet apskritai... O kada davė pačius naujausius? Na... Aš atsimenu tos laikus, kai Microsoft'as davė, sakykime, Battlefield 1. Taip, aš atsimenu tos laikus, kai šiaip nebūdavo Steam'o, nors negerai, Steam'as visą laik būdavo... būdavo tik Dievo tai... sukūrė žemę ir dangų ir Steam'ą tada. Bet nu gerai, pripažink, kad tikrai PlayStation'o šio mėnesio žaidimai yra žiauri gerai. Tai čia nesulyginami šį kartą dalykai tikrai, nes... Na, iš esmės Xbox'as galėjo nieko neduoti ir nebūtų didelis irgi praradimas lyginus su šitais žaidimais. Vienas dalykas, arba jos turėjai, arba jų nenori. Nu, sakau, vienintelis, kas Bombermenas yra vertas dėmesį, nes iš esmės... Klasika. Toks smagutis jis. Ir ypač ten su draugais kažkas tokia. Kaip sakant, Bomberman
Supermenas yra tikrasis Battle Royale žaidimas, nes išlieka tik paskutinis gyvas. Va, prašau. Po trumpos muzikinės pertraukos, tai yra po dviejų gabalų grįšim ir jau su suktojo Sigito kvestu. Tai yra žaidimas, kuriame jums tiesiog reikės pasirinkti tarp dviejų opcijų. Ir jūs buvom jau kosmose buvom ir kariniam visus jau žanrus, dabar nusprendėm westerną. Yes, Red Dead Redemption Inspired. Būsim westerniai ir jūs būsite, aš įsivaizduoju, kad kaubojus kažkoks. Aha. Tai galėsite už dviejų gabalų tapti kaubojus ir laimėti prizą. Su jumis žaidimų balsas. Paskutinė žaidimų balso laidos dalis yra suktojo Sigito kvestas. Tai yra žaidimas, kuriuo iš esmės jums nieko nereik žinot. Absoliučiai, galit viską pamiršti, ką išmokot mokyklą, univerę, ką tėvai mokė. Tiesiog skambinat 852-030-290 ir šiandien tapsite kaubojum Klintu, kuris bandys išgelbėti savo... Ką jis čia bandys išgelbėti? Ne, jis bandys kažką apiplėšti, atvirkščiai. Nu, nes kaubojus teisingai. Ne spoiling. Jo, sorry. Mūsų studijos numeris yra 852-030-290. Galite žaisti. Ir laimėti marškinėlis arba puodelį pasirinkti, nu, iš mūsų draugų, dedam.lt, gamintojų atributikos. Prašau, paskambinat 852-030-290 ir galite žaisti ir taip iš karto... laimėsit, arba ne. Nes žaidimas iš esmės... Arba žaidimas laimės. Arba žaidimas jau laimės, čia gali būti ir toks variantas, nes reikės tiesiog, mes turėsim jums du pasirinkimus, bus tokia kaip ir visa istorija, tas yra du pasirinkimai, ir jums reikės pasirinkti A arba B. Arba skambinsim Dominiko ir žaisim. Arba skambinsim Dominiko. Galim nes su manim pradėti kol kas, gerai? Po to gal kažkas įsijungs. Gerai. Veiksmas vyksta laukinėse vakaruose. Mūsų valdomas veikėjas ir kaubojus vardu Klintas. Jis nėra gerietis, jo šiandienos misija yra apiplėšti banką ir dingti su visais pinigais. Klintui atvykus į miestelį ir aptikus banką, reikia nuspręsti plėšti į dieną ar palaukti nakties. Tad ką renkamės? Aš žinau, kad tu tikrai esi suktasis, dėl to tu nakties šiaip būtų logiškas variantas, bet tu pasirinkai dieną, tai skauka dieną. Pažįsti mane. Yes. Teisingas pasirinkimas, Edgarai. Labai gerai, okay. Juk bankas turi tikrai sunkiai išlaužiamas duris. Klintas įsiveržia į vestibiulį ir sušunka. Tai banko apiplėšimas. Okay. Dešinėje pastebi du apsauginis. Ką daryt? Paimti įkaitą ir imti šaudyti į apsaugą. Paimti įkaitą? Aišku, paimti įkaitą. Ne, palau. Paimti įkaitą, jo. Klintas čiumpa netoliese klūpiančią išsigandusią moterį ir įrėmė ginklą į galvą. Apsaugas, saugodama banko klientį, meta ginklus ant žemės. Laikas plėšti seifą. Teisingai. Norint įsilaužti, reikia naudoti dinamitą arba reikia gauti seifo kombinaciją. Tad ką rinkiesi, dinamitą ar kombinacijos paiešką? Ok, dinamitas ar seifo kombinacija? Dinamitas. Pagal Rededa. Ai, nors ne, seifo kombinacija. Kodėl? Nes aš pagalvojau, kad tu gisi suktasis esi, dėl to. Per daug kartų bendraujamas. Na, per daug laiko praleidžiam kartu. Kaubojus naina prie banko administratoriaus ir bando iš jo išgauti seifo kodą. Pastarasis vyrukas prisikinėja, kad jo nepaminu, nors, nes jį turi tik banko savininkas. Tik tikina, kad jie teisingai pastebėjo, kaip suvedinėjo tą kodą, tai yra 323 arba 232. Tad kuri kodą renkiesi, nes jeigu pasirinksi blogą, užsirakins duris amžiams. 323 arba 232. Taip. Aš tik tai noriu priminti, kad aš kol kas be feilų čia varu, okei? Okay? Ir aš tik tai vieną žvilgsnį buvau užmetęs į tą lapą. 323, kažkaip geriau skamba. Pasigirstas praktelėjimas, kuris reiškia, kad seifo užraktas atsirakina. Yes! Klintas čiumpa daugybę dolerių ir sprunka iš banko. Laukia pastebi, kad prie arklio vaikšnėje šerifas su kolega. Tad ką daryt, čiupti svetimą arklį netoliese ar visgi bandyti sėsti į nuosavą balną? Nuosavą, aišku, nuosavą. Savas. Balnas visada geriau. Kaubojus prieina prie savo žirgo ir lyg niekur nieko nujoja į prerijas. Juk šerifas nežino, kad bankas dar apiplėštas, tai Klintas visai pasirodė, kad neįtartina žmogus. Tad kaubojus Klintas ir jūs laimėjat. Easy. Man atrodo, žmonės pagalvos, kad tu čitinai. Dar per video žiūrės, po to matys, kad aš pastoju tą lapą laikiau, po to tau daviau ir viskas sužudžiau gerai. Ei, bet man atitinka kas, podelės arba marškinėliai? Podelės arba marškinėliai. It was that easy. Ačiū. Čia buvo žaidimų balsas per Power Hit Radio. Ai, pamiršau, mes nepašnikėjom apie vieną dalyką, kurį norėjau pašnikėti Resident Evil. Tu jį žaidėjai ar ne? Žaidžiau tik tai demo, kol kas pilnos nežaidžiau, bet jau apžvalgą ruošiam ir jau to paleisime savo YouTube kanale. Geras žaidimas. Mes įvertinom, galiu išspoilinti, kad 9. 9/10. Kas aš žiūriu, nes aš žiūrėjau tik tai walkthrough ir man atrodo, kad labai geras gėjimas. Labai, aš jau buvo žaidimą nežaidžiau. Ir baisus. Ir baisus, ir šiaip tikrai įdomus. Kaip remake'as, tai čia yra, kol kas man atrodo, geriausias visų laikų remake'as. Nežinau, kas dar galėtų būti tokio lygio. Halo. Buvo labai geras per kūrinius.
Su jumis žaidimų balsas.